Lietuvos krepšiniui 90. 56-51 ir galimybė padidinti savo persvarą dar dviem taškais. Lietuvos moterų rinktinė laimėjo ir antrasias 2013 metų Europos čempionato atrankos varžybų C grupės rungtynės namie. Mūsų ekipa Kauno sporto halėje palaužė Slovakijos rinktinę 78-64. Tris kėlinius mūsų komandai teko stengtis neleisti viešnioms atitrūkti. Slovakės visi gydavo keleto taškų pranašumą, tačiau Lietuvos rinktinė deficitą panaikindavo. Mačo lūžis įvyko ketvirtojo kėlinio viduryje. Kai po Gintarės Petronytės tritaškio ir Sandros Linkevičinės dvitaškio bei baudos metimo, mūsų ekipa susikrovė 10 taškų pranašumą – 69-59. Per likusį laiką Lietuvos rinktinė atmušė visus varžovių bandymus gelbėtis ir dar padidino savo pranašumą iki 14 taškų. Nugalėtojams Sandra Linkevičinė pelnė 21 tašką, Marina Solopova pridėjo 19, Gintarės Petronytės sąskaitoje 17 taškų. Na, mes esam laimingi, kadangi tiek klaidų padarant ir tiek kamuolių leidžiant varžovų po savo lentą, atsiimti ir laimėti 14 taškų skirtumą, tai čia tikrai stebuklas yra ir tikrai, kai ko dar nesuprantu, jaunas žaidėjas pasimeta ir tiesiog labai pasimetusios būna, o jos tikrai turi galimybę ir jos paprasčiausiai iš tos baimės nesinaudoja to, ką jis moka. Na, galvoju, lėmė tas, kad lemiamų momentų sužaidė pagrindinės žaidėjas ir, sakykime, ir Linkevičienė šiandien labai gerai žaidė. Solopova, nu, Gintarė tą parodė savo vidurkį, ką jis žaidžia dabar paskutiniu metu. Na ir turbūt Kamilė ten gynyboje truputėlį padėjo ir puolant. Na, sakau, va, šitas dalykas, kad vis dėlto susikaupėm merginos tam lemiamam minutėm, lemiamam šturmui. Iš tikrųjų, kovėmės iki galo visą komandą ir po praloštų varžybų norėjom reabilituotis ir tikrai galvoju, žaidėm labai gerai. Aišku, yra kur tobulėti, bet pažiūrėsim, kaip bus kitose varžybose. Dabar reikia pamiršti tą pergalę jau ir kauptis kitom varžybom prieš Belgės. Matai kažkiek jų žaidimo jau? Prieš Belgės? Jo, mes kai žiūrėjom šitas varžybos, tai biškai matėm Belgės. Ir kiek? Aš nežinau, iš tikrųjų, tai labiau reikia akcentuoti dabar Belgės, dabar žiūrėti, kaip jo žaidžia, kaip gynasi, kaip puola. Galvoju, jeigu norėsim, tai tikrai galim laimėti ir tik reikia noro ir žaisti taip, kaip iki galo visas 40 minučių, jeigu prireiks, kad ir kem 5, bet galvoju, viskas bus gerai. Kitas rungtynės mūsų šalies rinktinė žais svečiuose. Birželio 23 dieną su Belgijos krepšininkėmis. Lietuvos krepšiniui 90.